filme dokumentiniam apie Vytautą Šerėną, ten labai jau jautriai ir labai gražiai kalbėjo ir pats ekscelencija Gitanas Nausėda. Aistės filmas, man atrodo. Taip, Aistės Stonytės filmas, taip. Bet jis tikrai, manau, būtų nedalyvavęs ir nekalbėjęs, na, bet šitoje vietoje nieks nežinojo tosio praeities. Jeigu jisai būtų žinojęs, ką Vytas yra privačiuose pokalbiuose pasakęs apie dar kandidatą, tuomet, nes Vytas nesulaukė šitos inauguracijos, jisai išėjo anksčiau, praktiškai tų pačių metų, 19 metais prieš prezidento rinkimus, bet jis yra pasakęs ne kartą ir ne vieną ir ne vienam žmogui tiesiai išpėsiai. Niekada nebalsuokite už šitą parsidavėlį ir išverstą skūrį. Jis tai pasakė. Tai pasakė žmogus, kuris gyveno su Gitano Nausėda vienam bendrabučio kambarį. Jie abudu buvo